prisimenu turnyrą labai gerai, reikia įtesti. Organizacija labai gera. Visi pasistengė, komandos irgi labai super sudalyvavo. Tai visi atvažiavo, super turnyras. Tikėjomės, aišku, nugalėti, bet yra kur ir tobulėti. Iš savų visi nustebino, visi taip pasiruošę buvo, kad rezultatai labiausiai nustebino. Kėlėmės papulti trejetuką, tarp šešių komandų, tai užėmėm antrą vietą, tai manau puikus pasiekimas yra. Fantastiškas turnyras. Labai laukiam, kada jis įvyks ir gaila tik trečia vieta, bet manom, kad turime erdvės patobulėti dar kitą sezoną. Labiausiai tai nustebino Liubinų komandą, kurią įveikėm 2-0. Tikėjomės šiek tiek atkaklesnės kovos, bet neverkėm dėl to rezultato. Visur pasiryžę laimėti. Visose sporto šakose realiai dalyvaujam. Šiemet galvojam dar steigti savo ledo ritulio komandą. Kitam kartui pasiruošim labiau. Neįvertinam savo jėgų. Stengiamės palaikyti formą. Tai čia futbolą susirinkome tokia sudėtim pirmą kartą, bet pirmas blynas neprisvilo ir toliau tęsim ir tobulėsime. Kitais metais pasirodysime geriau, manau. Norėjom save išbandyti. Iš tikrųjų, kaip minėjau, buvome susirinkę pirmą kartą, tai buvo įdomu, kaip atrodysim aikštelį. Tai nelikom nusivylę. Žino, kaip esi istorijos šampionas.